paslaptį, ilgai saugojo Nidos kopos, bet vieną dieną paslaptis buvo atskleista. Kaip dėl to kiaušinio? Kas jame buvo? Gal dinozauras? Štai vieną dieną iš jo išsirito pati tyriausia ir nuostabiausia būtybė Žemėje. Angelas. Mažas angelėlis. Tai dovana Žemėj, ir visai mūsų tautai. Mažam vaikeliui akyse giliausių vandenų ir kryželį stovinčiam prie kelio, kol būsiu ten, į kur kasdien einu. Kai tu šalia, aš ant aukščiausio kalno, kai tu šalia, aš bangomis einu. Į tave pakėlę savo delnus, kai tu šalia, myliu ir gyvenu. Aš matau tave žilam senelį, randuose pavargusių galvų. Aš matau tave mažam paukštelį, kol būsiu ten, į kur kasdien einu. Kai tu šalia,
saugo.